Visų pirma, labai noriu padėkoti Ramūnai už tą kvietimą. Tiesą sakant, sutrikimo šiek tiek buvo, nes gyvenime nesušnekėjęs policininkams, tiesa, su kelių patruliais teko susidurti, kaip ir daugeliui vairuojančių automobilį, bet turiu pasakyti, kad tą pačią akimirką tiesiog šmestelėjo mintis, kad yra fantastika, reiškia, policija keičiasi, domina gerokai platesnis spektras temų ir tai aš pažiūrėjau labai pozityviai tame tokiame negatyvime kontekste, kurį mes matome dėl koronaviruso. Ekonomika turbūt tema, apie kurią aš galėčiau kalbėti, arba verslas apie tą temą, apie kurią galėčiau kalbėti nesustodamas ir turbūt 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę, bet pabandysiu labai trumpai gal jeigu man pavyks taupyti laiko, pasakyti, kas šiuo metu vyksta ir kokias tai pasekmes gali turėti galbūt jūsų profesijos žmonėms. Bet prieš tai trumpą tokį intro negaliu nesusilaikyti, nesureagavęs į tai, generalinio prokuroro pavaduotojas minėjo, kad tų nešiojimų kompiuterių trūksta, kažkas ir iš policijos vadovų kalbėjo, kad nešiojimų kompiuterių trūksta, man tai yra tiesiog neįtikėtinas dalykas ir galbūt paskatins šiek tiek pergalvoti tą strategiją vidinę institucijoje. Pats tas faktas, kad šiandien absoliučiai visi Lietuvos vaikai einantis į mokyklą jau turi nešiojimus kompiuterius, tai manau, kad kainos skirtumo apskritai nebeliko ir policija turėtų greičiau perėti prie šiuolaikinių technologijų ir kaip čia paskutinis pranešimas buvo pono Paulausko, akivaizdu, kad technologijos ir padaro draugiškesnę tą policiją ir efektyvesnę ir tas bendravimas su visuomenė tampa daug racionalesnis. Na, o koronavirusas, matyt, mums padės visiems greičiau įvaldyti problemas, įvaldyti šias technologijas. Dabar aš bandau susirasti savo čia pranešimą, štai jisai toks, pradžius kelias skaidės, kad nebūtų nuobodu žiūrėti į mane. Tokį pavadinimą man suformulavo Ramūnas, kaip karantinas paveiks verslą, ir einu tiesiai prie skaidės. Pirmiausia, turiu pasakyti, kad geroji žinia yra ta, kad 2009 metų krizė, kai prasidėjo, verslininkai išties turėjo daug, daug problemų, nes jai buvo absoliučiai nepasiruošę. Tai geroji žinia turbūt visai Lietuvos visuomeniai, kad verslas išmoko kai kurias pamokas. Kad krizė yra ne ką lengvesnė, o greičiausiai jinai bus žymiai sudėtingesnė, rodo kai kuri statistika ir aš jums parodysiu kelias skaidrės čia iš mūsų verslo žinių portalo, kur mes atliekam monitoringą tam tikrų rodiklių, kurie rodo, kaip giliai mes grimstame į tą problematišką aplinką. Nuo tos įprastos mums aplinkos. Tai štai elektros suvartojimas, kur turbūt čia atspindi daugiau 70-80% šios elektros suvartojimo atspindi verslų vartojimą energiją. Tai jisai čiuožia žemyn labai sėkmingai, tai rodo, kad įmonės, ypač didelės įmonės, yra rimtose prastovose ir negali užkurti pilnai savo pajėgumų. Kaip atrodo statybos, apie statybų pradžią, akivaizdžiai, niekas dabar nebegalvoja apie statybas ir jeigu paskaitytumėt verslo žinių portalą, tai matytumėt, kad absoliučiai visų didžiųjų statybos bendrovių vadovai kalba apie absoliutų įšalą. Ir visi visada taip atsargiai prideda, kad galbūt jisai nebus ilgalaikis, gal mes čia apsiprasim, bet ko gero tas išvalas gali tęstis gerokai ilgiau, o tai jau ženklas paprastai būtų arba nekilnojamo turto įsigijimas, arba statybų sektoriaus reiškia, aktyvumas dažnai signalizuoja apie rimtas problemas ekonomikoje. Tai vienas iš statistinių duomenų, kuriuos paprastai naudoja ir ekonomistai. Tai va štai darbuotojų skaičius ritasi žemyn. Dėkui Dievui, mūsų vyriausybė turėjo išteklius, kreditinius išteklius ir susiprotėjo greitai bandyti stabdyti galimus darbo vietų praradimus. Priešingų atveju skaičiai būtų žiaurus ir turbūt negailestingi, nes verslas yra įvaldęs po kaip minėtos tos krizės 2009 metų krizės įvaldęs greitų sprendimų mechanizmą, jie žino, kad dėlsti tai reiškia bankrutuoti, tai 32 tūkstančiai arba 32-35 kitais duomenimis tūkstančiai žmonių praradusių darbą, tai yra tikrai nedidelis skaičius. Ir jeigu pasižiūrėtumėte čia žemiau truputėlį, Lietuvos bankas prognozuoja, kad tokių turėtų būti apie 70 tūkstančių, tai mums dar trūksta, kaip minėjo vienas iš banko vadovų, vieno tokio mėnesio ir bus minus 70 tūkstančių. Kur yra visa didžioji bėda ir prie viso šito malonaus dalyko, kad ne tiek daug žmonių neteko darbo, kreditiniai ištekliai nėra beribiai. Ir bėda ta, kad
ilgai prastovose arba sąstingyje laikomas verslas gali virsti tų vietų, darbo vietų praradimu, o valstybei tai yra milžiniška našta per sodros sistemą. Žodžiu, situacija nėra gera, jeigu mes negalvosime apie aktyvesnį ekonomikos atidarimą. Kita skaidrė – atlyginimai. Jeigu, na, gal, kuo gali pasidžiaugti valstybinis sektorius, ten atlyginimai nemažėja ir jeigu sausio pradžioje jie išaugo, pensijos išaugo 9%, tai privačiame sektoriuje atlyginimai čiuožia žemyn. Ir štai kovo mėnesio rodikliai yra 6,2% ir jeigu pasižiūrėsime atskirus sektorius, nu, kai kurie į karantiną buvo patalpinti iš karto po kovo 16 dienos, tai ten nuosmukis yra, pavyzdžiui, apgyvendinimo ir maitinimo srityje, tai čia restoranai, kavinės yra iki 20%, prekyba smuko 7% ir panašiai atlyginimai pramogos. Man gaila mūsų menininkų, iš tiesų ten irgi didelės problemos tiek su pajamomis, tiek su atlyginimais. Tai einant toliau, per mūsų tą ekonomiką, turbūt akivaizdu, kad sąstingyje yra absoliučiai visos veiklos sritis, visos verslos sritis. Paėmint tik pažiūrėjus į tekstilę, drabužius ir avalinę, tai atsiprašau, aš nepasakiau, kad aš naudojuosi Lietuvos banko skaidrėmis, nes tai vienas iš tokių patikimesnių arba vienas iš patikimiausių šiuo metu statistinių šaltinių. Šios skaidrės buvo rodytos verslo žinių vienoje videokonferencijoje, tai aš jau taip tyliai jomis pasinaudosiu, bet tik tiek norėdamas, kad mes akivaizdžiai matytumėm, kokia yra situacija mūsų ekonomikoje. Tai štai visi absoliučiai sektoriai važiavo žemyn su savo pajamomis, kai kurie drastiškai, kaip minėjau, tekstilė, drabužiai, avalynė net 56%. Na, natūralu, kad šitoje situacijoje turbūt geriau jautėsi tos būtent technologijomis grįsti sprendimai, tai yra užsakamas pardavimas paštu arba internetu ir na, turbūt čia surprizas, bet gal netoks tai surprizas geriau pamačius, tai yra alkoholio pramonė. Kai kažkas jokauja, sako, jeigu ant rankų alkoholis padeda nuo viruso, tai matyt kažkas galvoja, kad ir panaudojus viduje, lygiai taip pat tas alkoholis gali padėti. Žiūrim toliau. Prastovos. Tai viena iš priemonių, kurios iš karto inicijavo vyriausybė, ačiū jai už tai, tačiau, kaip aš minėjau, prastovos negali tęstis iki begalybės. Prastovos, aiškiai, mes nieko nekūrime. Prastovos tai yra tiesiog iš paskolintų lėšų sumokame kažkokias tai kompensacijas, kurios yra tokios simbolinės, kad žmonėms turintiems aukštos kvalifikacijos specialistus, pavyzdžiui, žiniasklaidoje, na, žurnalistų dirbančių už minimalią algą turbūt arba minimalų atlyginimą šiandien tikrai nerasite. Bet dėkui Dievui, kad nors yra ir toks dalykas, jis šiek tiek pristabdė bedarbystės rodiklių augimą, bet jeigu pasižiūrėsite procentais, nu, tai yra siaubingi skaičiai. Ir šiuo metu, jeigu imt žmonių skaičiumi, kiek yra išsiųsta iš verslo į vadinamasis prastovas arba, kitaip darint, ne darbo aplinką, bet dar mes jų nefiksuojame kaip bedarbių, nors jie nedirba, tai yra apie 300 tūkstančių žmonių per visą Lietuvą. Tai yra tikrai milžiniški skaičiai. Na, jeigu ir įdomu, kokia yra statistika apie tai, kaip verslas išgyvena, nes čia turbūt daugelis prisimina jūsų buvusio kolegos, dabartinio premjero labai sparnuota tokia frazė apie mėnesio, reiškia, jeigu mėnesio neišgyvena verslas, tai anoksis čia verslas, tai galime drąsiai pasakyti, kad verslas yra iš tų savo tokių šinukų sukauptų šiandien kūrena visą tą lauželį, kad visiškai nenusloptų. Kodėl mums svarbu, kad mes nenusloptumėm? Krizės ateina ir praeina. Pandemija, mes tikrai išsigydysime, o verslą atgaivinti nuo pamatų arba nuo nulio kainuotų valstybei neregėtas arba seniai užmirštas sumas. Na štai, kad pasižiūrėt, kaip atrodo ekonomika, pavyzdžiui, Vasiliauskas vakar kalbėjo, kad bankai iki 50% sumažino kreditavimą. Profesorius Rutskis, seniai girdėtas, bet labai autoritetingas sektorinių ypač pjūvių specialistas ir matematikas pagal savo išsilavinimą, kalba, kad na, viskas tvarkoj, pinigų yra, užpils, bet iš tikrųjų grėsmė yra ta, kad matysime depresiją. Ką reiškia depresija? Pirmiausia, žvelgiant iš jūsų profesijos žmonių perspektyvos, tai reiškia didelės problemas ne tik artimoje šeimoje, bet ir visuomenėje. Depresuoti žmonės
daro daug visokių nesąmonių ir dažnai padaro nemažai nusikaltimų. Taip kad grėsminga situacija, į kurią turbūt vertėtų reaguoti. Jo labiau, čia kai tik praėjusią savaitę buvo pasitarimas prezidentūroje ir ten kalbėjo Nobelio premijos laureatas, lietuvių kilmės ekonomistas Robertas Šileris. Jisai minėjo, kad ekonomikos skatinimas ir žinia apie ekonomikos skatinimą gali labai stipriai sustiprinti pasitikėjimo gerovės ir pagalbos Lietuvai jausmą. Tai štai šitos dalies labai trūko mūsų vyriausybės veikloje. Aš suprantu, kad pirmoji reakcija tokia sveikata. Sveikata labai svarbu ir ten buvo visi ištekliai, bet jau seniai išsivyščiusios Europos Sąjungos šalis nuo sveikatos klausimų arba šalia sveikatos klausimų sprendžia ir ekonominius klausimus, nes ten puikiai suvokiama. Ta ekonomika, kuri nenusirisi be dugne, bus konkurencingesnė ir galės užsiimti didesnę rinkos dalį. Nežinau, ar teko girdėti apie tokią statistiką, kiek tas koronavirusas yra pavojingas, arba kiek jisai, man atrodo, šiandien mums daugiau baisus tuo, kad mes jo nepažįstame, mes jo nežinome, kad nėra vaistų. Bet štai italų mokslininkai atliko tyrimą po tų siaubingų statistinių duomenų apie koronavirus poveikį Italijai. Ir jie nustatė, kad pavyzdžiui, mirčių iki 60%, iki 60 metų buvo 0,05 procento. O mirusiųjų vyresnio amžiaus žmonių 60+ buvo 4,5 procento. Taip kad nežinau, kiek patikimi tokie duomenys, bet tai yra tikrai skaičiai, kurie, nu, turbūt mes normaliom sąlygom tai priimtėm kaip natūralius skaičius, nes turbūt ir nuo to pačio gripo mirtingumas yra neką mažesnis. Žiūriu, laikas bėga, aš jau turiu lėkti toliau. Noriu parodyti jums ekonominį vertinimo rodiklį, tai kuris pirmiausia atspindi tą raudoną kreivę žemyn einantį, jinai atspindi mūsų nuotaikas visuomenėje, tai jūsų nuotaikas, mūsų nuotaikas žurnalistų ir pačių verslininkų. Tai yra pats labai prastas rodiklis ir jisai tikrai rodo, kad karantino metu žmonių pesimizmas yra išaugęs, palyginant su kopu, 27 procentais. Taip kad 28 procentai įmonių vadovų reiškia teigia, kad jų veiklą apribojo karantinas. Ką reiškia apribojo veiklą? Tai reiškia, kad dalis žmonių nedirba. Tai reiškia, kad sumažėjo atlyginimai. Tai reiškia, kad perspektyva yra abejotina. Viena iš statistinių duomenų, kuriuos radau vėlgi statistikos departamente, rodo, kad apie 380 įmonių jau yra, jos nepaskelbusios bankroto, bet jos sustabdžiusios veiklą, atleidusios visus darbuotojus. Tai štai va, toks suvestinė rodiklių Lietuvos banko rodo, kad gerų dalykų nelabai daug yra. Ir jeigu mes laiku neatsigręšime ekonomiką, gali būti antroji banga ne tik koronaviruso, bet gali būti antroji banga didelio pesimizmo ir visuomenės nusivylimo valstybė banga. Kitas dalykas yra, taip, milijardais mes šiandien esame geresniai, prisimenam Kubiliaus vyriausybę, jis neturėjo apskritai iš kur pasiskolinti, net nebuvome Europos Sąjungos nariais tą krizę 2008 metų. Šita vyriausybė turi išskirtinės sąlygas, yra Europos Centrinis bankas, ten milijardais lyja, ne milijardais, ten trilijonais lyja. Yra kiti ištekliai, kuriuos galima skolinti, bet skola turi vieną labai blogą savybę, kad ir kokia pigiai būtų, jinai yra skola. Ir ją kažkas turės atiduoti. Jeigu mes tos pinigus išdalinsime, tiesiog norėdami, siekdami kažkokių tai kitokių tikslų, kaip girdime dabar ir viešoje erdvėje, viešumoje kalbama, tai tokiu atveju iš kažkur tai anksčiau ar vėliau reikės tuos pinigus gauti. Kitaip tariant, vekselius visi skolintojai pateiks ir pateiks vyriausybei. Šitai vyriausybei ar kitai, mums turbūt kaip piliečiams turėtų nebūti netaip svarbu, nes mokėti turėsime mes visi. Ir jeigu mes nustatėsime verslą, verslas negalės sugeneruoti tų reikalingų pajamų į biudžetą, jau šiuo metu, kaip vakar ar užvakar čia minėjo finansų ministras, 30 procentų pajamų sumažėjo. Dar vienas scenarijai, kokie yra, ir čia Lietuvos banko, tai vat, labai nesižvalgant į visas juostas, šitas spalvotas, galbūt vėliau pasižiūrėsite, dabartinis scenarijus yra tarp 10-15 procentų. Iš principo turbūt gali būti nuosmukis Lietuvoje. Tai yra tikrai dideli praradimai ir jie vienaip ar kitaip tikrai atsilieps žmonių piniginėms, žmonių savijautai ir tuo pačiu reiškia galimai kriminogeniniai situacijai Lietuvoje. Važiuoju toliau.
Džiaugiamės, kad po truputėlį atlaisvinamas yra, yra tas mūsų gyvenimas ir kartu ir verslas, tačiau čia slypi nemažai kitų pavojų. Ir tie pavojai visų pirma yra tame, kad ne visi verslai atsigaus. Dar didžiausi pavojai, kai tik už vakar Europos komisija paskelbė duomenis, kokį poveikį koronavirusas turės Europos Sąjungai, tai yra apie 8% kritimas pačioje Europos Sąjungoje, 7-8%. Ką tai reiškia, tai mes nebeteksim savo eksporto rinkų. Mūsų eksporto rinkos tai yra na, labai didelė dalis Lietuvos ekonomikos ir labai didelė pajamų dalis iš eksportuojančių įmonių Lietuvos biudžetui. Vadinasi, mes vėl turime galvoti, kaip palaikyti gyvastį to verslo, kad jisai na, generuotų tuos sautus, išlaikytų tos žmonės ir nereikėtų, reiškia, jiems mokėti įvairiausių pašalpų. Ir aš dabar parodysiu vieną gal skaidrę, nes labai toli nesiplėsdamas, nes gal ir atstaupysiu dar laiko. Šitą skaidrę mane labiausiai na, neramina ir mes šiandien ir vedamai parašym su tokiu galbūt šiek tiek familiariu kreipiniu, labas rytas premjerė, bet tai yra gražiai skambiai paskelbtas fondas padėti verslui, nesustoti, judėti į priekį ir išlaikyti, reiškia, nu, bent jau minimalias apsukas. Į tą fondą buvo skambiai pareikšta, kad buvo įdėta 1,3 milijardo eurų. Tai štai per du mėnesius Lietuva sugebėjo, arba Lietuvos institucijos, valstybės institucijos sugebėjo verslui suteikti pagalbos arba panaudoti iš to fondo lėšų tik tais 35 milijonai, tai yra 3% nuo pagalbos lėšos. Jeigu mes pažiūrėksime į kitas šalis, kurias mes mėgstame pasižvalgyti vis, Austrija, kreditų suteikia verslui per 24 valandas. Taip, dažniausiai taip mes kalbame apie mažesnio dydžio bendrovės. Jeigu mes kalbame apie Vokietija turi tam tikras sumas, kur be biurokratinio kažkokio tai mechanizmo iki tam tikros sumos teikia paramą smulkiom ir vidutinėm įmonėm. Iš tai Švedija, pavyzdžiui, netgi gražina PVM laikinai kaip kreditą, kaip kredituodama ištipimą. Jis galime būtų vardinti įvairiaus menius. Bet šitokio greičio ekonomikos, reiškia, palaikymo, su tokiu greičiu palaikydami ekonomiką, mes iš principo galėtume įsisavinti šitą sumą arba galėtų verslas pasinaudoti tą sumą, na, geriausio atveju per 4 metus. Na, turbūt mes visi suprantame, mąstydami, kad verslo tuo metu jau nebebūtų. Ir at, jeigu sako, kad verslas, na, premjeras sako, kad verslas turi kažkaip išgyventi, tai galima dar kitą skaičių pasakyti, per šitos 2 mėnesius, kol niekaip neužsiveda, reiškia, paramos variklis per Invega, verslas jau statistiškai skaičiuojama yra sudeginęs, kabutėse sudeginęs arba įliejęs į savo verslus 250 milijonų eurų. Didelė tai suma ar maža, turbūt jūs gerai žinote, koks, pavyzdžiui, policijos biudžetas metinės yra visai panašaus dydžio. Taip kad labai svarbu šiandien, kad šalia sveikatos klausimų mes lygiai grįžiai kalbėtumėm ir apie ekonominius klausimus. Ir labai norėtųsi, kad tai taptų lygiai tokiu pačiu prioritetu premjerui ir jo komandai. Šiandien jau matome, nuo vakar prasidėjo liktai toks aktyvesnis bendravimas ekonomikos klausimais. Tikėkime, kad verslas galės tikrai grįžti į normalias apsukas, bet akivaizdu, kad to jau nebebus, kai buvo prieš krizę. Ir dalis verslų, ko gero, jau niekada nebeatsistos ant kojų, kurie aš negaliu prognozuoti, nesu koks nors, reiškia, numatantis ateitį, tačiau tikrai bus taip ir matyt atsiras kažkokie kiti verslai, kurie užims jų pozicijas. Taip kad dar blogų žinių mes sulauksime, bet geroji žinia, kad pradedame po truputėlį krūtėti. Aš matau, kad mano laikas baigėsi, norėjau sutaupyti, nepavyko, bet 20 minučių atkalbėjau. Jeigu būtų klausimų, atsakyčiau, ačiū už dėmesį ir kiek bus turbūt. Ačiū, kad pakvietė. Labai ačiū už įdomų pranešimą. Reikia visiems turbūt mums pasimokyti, kaip reikia kalbėti, nepasakant nei vieno nereikalingo žodžio. Ir labai aiškiai struktūrizuoti viską. Tai aš vieną klausimą vis tiek norėčiau užduoti jums, nors jūs sakėte, kad nesate burtininkas ir ne viską žinote, bet galbūt jūsų asmeninė nuomonė, kiek ilgai ta krizė tęsis ir kiek laiko reiks atsigauti būtent verslui, kad mes, nors sakot, kad jau tikrai turbūt nebebus taip, kaip buvo, bet iš esmės bent jau į tokį normalų lygį, kada verslas galėtų sugrįžti?
Sunku atsakyti, bet noriu pasidžiaugti visų pirma, kad verslas yra kitoks. Ir sakau, 2000 metai aš vis išklausinėjau savo kolegų, aš atsimenu, koks nervingumas buvo verslo pasaulyje tuo metu. Šiandien jie ramiai kalba apie sudėtingą situaciją, jie ramiai analizuoja galimus sprendimus ir tai teikia kažkokios tai vilties, kad mes esame jau brandesni ir jau daug dalykų mes suvaldome ir pačiuose įmose. Pats faktas, kad valstybės parama, jinai nepasiekia verslo, o verslas vis dar gyvas, rodo, kad ten jau yra daugiau to vadinamo know-how vakarietiško ir tai teikia vilčių ateičiai. Kiek tai tęsis? Nu, sunku pasakyti. Atsiminat, kai buvo atsirado, gal kažkas atsimena, galbūt kas nors, galime pasiskaityti, kai atsirado gripo epidemija, buvo absoliučiai lygiai tas pats. Ir gripo mes taip ir neįsprendėm, jis tai kiekvienais metais mutuoja, bet mes su juo apsipratome. Mirčių ten turbūt yra turbūt ne ką mažiau, negu kad dabar jų vyksta. Bet reikės su to gyventi. Man visada svarbu pamatyti kažkokį pozityvą šitoje visoje situacijoje. Tai pozityvas yra tai, kad mes visi pradėjom naudoti labai aktyviai technologijas. Gaila, kad tos technologijos nėra lietuviškos. Gaila, kad iš jų naudą gauna didelės korporacijos. Bet tai yra milžiniškas valstybės žingsnis į priekį. Ir aš manau, mes turim padėkoti tom vyriausybėm ankstesnėm, kurios vis tik tais daug įdėjo pastangų, kad Lietuvoje būtų šiuolaikinis interneto ryšys. Tai vat štai mes, tai leidžia tikrai mums būti šiuolaikiška valstybė ir turėti mažiau nuostolių šiandien, negu kad mes galėtumėm turėti.